Nes reikia, kad šiuo laikinį jaunimą palaikytų kažkas. Veikiau taip. Nu, kai gydo plaučius, o ten tai... Gydo? Jo. Bet ir čia plaučius gerai gydo, tai per būdų nevarai. Pabandyti, gal plaučius rimtai gydo. Nu, tai dabar, o jeigu suprantama, parašau, kad vėžius susirga, suprantat, nuo rūkymo aš turiu mažiausiai parašyti. Tai aš žinau, kaip greitai galima pasveikti nuo to vėžio. Sunaikinti reikia vėžio ląsteles. O kaip sunaikinti? Bet jau čia viskai. Nu, dabar tada tai būna ir rūkymo. Man, va, tai čia fainas dalykas. Jūs palaikot šio laikinį jaunimą? Palaikot? Nu, taip jau sudaro toks balsas. Šėriau, šėriau savo žirgiaus, kad jis gražus būtų. Dėl to šėriau, kad norėjau, kad pašokinėtų. Danutė, aš jojau per kainą. Nu tai kas čia nekūnės, aš taip bainavau. Aš jojau per kainelį, kainelis dundėjau. Taip aš jojau per kainelį, kainelis dundėjau. Visos jaunos mergos. Tyčia vyrai, ką sako, jis pion, ką sako, paėjau toliau. Aš tyčia vyriškai dainavau šitą. Daina tėvų galvoja. Neškia, manęs dievas klausė, koks žmonės yra didysis stebuklas. Kada sakau, mergaitė gimsta į savo tėvą panašumą turėdama, va, beveik, jau čia prirodymas. Tai suprantu, vis tėčio, gilinės tėčio, kaip sakant, daugiau. Nu, ta jau krasyk pelena. Ne, pelena tai reikia į savoje susikratyti. Ir nuo rėmens gerai. Ir kralyti, va. Nuo rėmens gerai? Jo. Taip. Taip. O jeigu vėžiu, kas serga, jau net paskutinė diena, matai, vėsikinė sakė, jis nevalgė, abegyvas tas jaunelis. Aš turiu laikrasį.